Tai va, nusukau link nuo autostrados link Petros į asfaltuotą keliuką, kuris vienintelis civilizacijos įrodymas. Aplinkui dykynė. Dykuma. Nei gyvos dvasios, nei žmonių, nei mašinų, nei gyvūnų. Net maitvanagių nėra. Nebus mane kas sules, kai nusibaigsiu šitoj dykynėj. Bent kumpa būčiau naudingas gamtai. Na, bet iki Petros rodo dar 14 km. Manau, atrasiu aš civilizaciją šiam pasaulį kada nors. Autostrada neapkrauta. Vienas kitas sunkvežimis. Iš vis autobusų nesimato. Gal visi turistai Petrą susirinko ar dar kur nors. O šiaip turistų labai mažai. Nesimato jų. Vienas kitas tik tais. Bet iš dalies puiku, nieks tau netrukdo turistaut. Iš tolo atrodo kaip ir juodžemis būtų, bet čia tokie tamsūs akmenukai. Ant jų kas gali augti, kerpės, samanos ir taip per daug karšta ir per daug saulės. Kiek rodo mūsų termometras? Jeigu matosi, 32. Va, dar vienas civilizacijos įrodymas – ženklai. Tai va tokie mažus įspūdukai link Petros. Iki.